krepšinio istorijos, na, man atrodo, kolegos Irvinas ir Rūtenis Pulauskas ir Algirdas Balsys padarė jau visas gražias ir iškilmingas įžangas į šio vakaro rungtynes. Prie tritaškio linijos. Iš trijų taškų metą ir pataiko Lukas Mavro Kefalidis, kybinės persvaros Lietuvos ryto pusėje, Paulius Jėgūdas aikštelėje, Pangosas iš trijų taškų zonos, lauktas Žalgirio fanų tritaškis ir Pangosas. Na, dabar, kai dengia Petersonas, tikrai reikės jam pagalbos prieš Jėgūną. Echodas! Ir čia Echodas. Užsivedęs Martynas Echodas. Baironas praranda kamuolį. Neleidžia mesti Pangosui Baironas, Micičius dar kartą ir dar vienas tritaškis. Ir pasakysiu. Net ir šiek tiek prastesnių situacijų. Apšokinėja. Kokie turi puikia oslė, kiek jau atakų vilniečiai meta per varžovų rankas. Na, dabar laisvas. Dabar laisvas, meta ir pataiko. Petersonas. Čia atsitvėrimo klaida. Medžinas iš trijų taškų zonos pataiko, Benas Medžinas, kas niekaip neprisitaiko jisai, 29-28, minimaliai, Kauno Žalgirio persvara, kurią panaikina dabar Krisas Kreimeris, Vilniaus Lietuvos rytas, laimi šitą sunkę pirmąją rungtynių dalį vieno taško skirtumui ir viskas, metimo 32-29, čia iki galo prasiveržęs Kevinas Pangosas, mažina skirtumą vėl iki vieno, 32-31. Žaidimo prametė jis visus šešis kartus, nepelnė net taško, žaidė net 14 minučių. Paulius nori pagreitinti žaidimą, yra komandoje daug metikų ir tai kol kas pasiteisina, bet... Paskutinės rungtynės pagrindinėje Lietuvos ryto komandos sudėtyje dėl to, kad Mindaugui Girdžiūnui reikės vietos. Čia... Akrobatiškas Brennano Deviso dėjimas. Čia, žinai, kaip bokse paskutinis raundas, niekas nebeturi jėgų. Paulius Jėgūnas neblogų situacijų skrėja pro šalį. Taip, manau, trūksta energijos Žalgirio žaidėjas. O Medžinas pataiko tritaškį ir praradęs metimą šitose rungtynėse, jo nėra 5 taškai. Oi, kokį metimą pataiko Pangosas, čia jau atrado. Geras perdavimas ir tai yra 2 taškai su pražanga. Tos greuna dažnai šiandien varžovų derinius ir tenka jau žaisti vienas prieš vieną, improvizuoti Micičiaus saldainių kasvaitui. Kiti, kas yra favoritas per tą paskutinį atkarpą dėl to, kad ko gero toks dalykas nebeegzistuoja, kaip lengvai dabar atranda Roką Giedraitį. Tą padaryti atiduoti, taigi dabar viskas čia ir Pangoso kylantį metimą nupučia Martynas Echodas. Stovi Kauno Žalgirio arenos ir galiai. Pangosas atsiduria vos neėjant iškirtimo iš linijos ribos ir kokį metimą metą Artūras Milaknis. Jeigu būtų pataikęs, tai būtų fantastiškas tiesiog metimas, bet jis yra netaiklus. Ir Vilniaus Lietuvos rytas išplėšė pergalę Kauno Žalgirio arenoje.